Čia turbūt yra serija, kurią tu pasitinki su daugiausiai klaustukų, nes tu neįsivaizduoji, koks bus Žalgiris. Ir dažnai bandai dėlioti, ar ta Žalgiris be Evanso bus tas, kuris buvo pernai, tą pirmą savaitę, atsimenu, kai Evansas iškrito, Žalgiris nuvažiavo kur į Italiją, turėjo dvigubą savaitę, ar ne, Bolonijoje ir Milanė, ir iškovojo 2 pergales, kur visi tokie buvo nustebę, kaip čia toliau komanda be Evanso taip sugeba laimėti. Ne, Bolonijoje buvo Evansas, čia pačios pirmos rungtynės. Pernai. Atsiprašau. Kai gavo traumą sausio pradžioje ir tada Maros 2 savaitę buvo Italijoje. Ar tai bus ta Žalgiris, va toksai, kur dar varžovai neišskautinė, nežino, ko čia tikėtis, tokie, žinai, netikėtumo aspektas atsiranda. Ar tai bus ta Žalgiris, kuris be Evanso, mes atsiminkim, irgi demonstravo tą tokį bedantį, šlykštų, baisų kančios krepšinį. Tai man šita finalo serija yra absoliučiai neprognozuojama. Visiškai nenuspėjama, kokį tu matysi Žalgirį. Nu, bet ar tikrai taip jau neprognozuojama? Man patiko vienas komentaras pas mus Facebook'e, BN+. Sako, nu įdėkit Evansą į Rytą. Tai ar Rytas pasidarys komandą, kuri vat, Eurolygoje iki galo kaunasi dėl top 10? Nu ne. Tai vis tiek Žalgiris yra ženkliai stipresnis klubas, ženkliai stipresnis. Mes pavyzdžiui, matom, kaip Trinkieri nenaudoja Tomo Dimšos rotacijoje. Ne, Dovidas Gedraitis paėmės viršų. Bet tu įdėk Tomo Dimšą į Rytą, jis nukonkuruos, ko gero, Margerį Normantą, arba bent jau bus vienodo svarbumo žaidėjai. Žalgiris jo net nenaudoja. Tu pažiūrėk į tą patį Luką Lekavičių, kuris Eurolygoje nerodo nieko, bet LKL tai yra vienas naudingiausių Žalgirio žaidėjų ir tas pats Rytas turi su juo problemų ir visi su juo turi problemų. Sunkiai sulaikomas LKL yra Lekavičius. Nu šituose masteliuose mes, vertindami Žalgirį, mes turim prisiminti, kad tai vis tiek kitos dimensijos komanda, žinai. Bet tu supranti, keičiasi visą komandos mechaniką. Ir plus manau, kad Butkė grįžta. Aš taip spėčiau. Gal ir grįžta, bet čia visi yra tie žaidėjai, kurie patys vienas prieš vieną nesusikurs. Visa Žalgirio mechanika keičiasi. Evansas buvo tas žaidėjas, kuriam tu paskutiniam sekundėm duodi kamuolį, tai tau išsprendžia atakas, kurios tau stringa dabar. Bet tu žinojai, kad tu jį turi. Žinai, dabar viskas keičiasi. Čia kaip su peržiūrom, kai teisėjai žino, kad gali pasižiūrėti, tai tada atleidžia raumenį. Arba kai turi parktronikus automobilyje, kai žinai, kad tau pipsi, tai tu net nežiūri. Bet kai tu turi pats jau ant savęs pasimti, keičiasi, viskas keičiasi, sutinku, bet tu jau žinosi, kad tu jo nebeturi. Bet dabar jau individualiai stipriausias žmogus per abi komandas nepastojo pas Rytą yra. Turėjai Evansą, dabar Rytas turi Fosterį. Fosteris yra ryškiausias puolimo žaidėjas vienas prieš vieną per abi komandas. Puolimo sutinku, bet mes matėm, kaip Fosteris turi problemų, kada situacija sunki, kada jisai dusinamas, kada jisai turi sužaisti. Jis sužaidė, sutinku, 5 rungtynės prieš Wolves, bet kiek jis nesužaidė, tai nėra ta žmogus, kur tu kaip su Evansu gali žinot, kad kiekvienas vakaras bus puikus. O gynyboje Fosteris turi reikalų, jis ten pasitaupo. Ne, faktas, kad ant popieriaus, jeigu tu žiūri žaidėjo prie žaidėjo, Žalgirio meistriškesni žaidėjai yra, bet aš iš esmės sakau, kad ta mechanika komandos keičiasi ir tu per savaitę trumpą laiką turi pakeisti visą komandos žaidimą. Čia to laiko kažko daug keisti nėra, nes visas tavo pamatinis centras buvo Kinas Evansas. Dabar tu pernai duodavai kamuolį, Evanso nebuvo, buvo Teilaras, buvo Brazdeikis. Kam tu dabar duosi kamuolį Samneriui neduosi. Gerai, yra Lukas Lekavičius, kuris žaidžia fantastiškai. Tiek pusfinalį žaidžia fantastiškai, tiek prieš Rytą žaidžia fantastiškai, bet Lukas Lekavičius yra Lukas Lekavičius, tai nėra Kinas Evansas ir tu lemiamom sekundėm tokį žaidėją neturėdamas. Dabar tu savo turi realiai žaidimas, tai ant gynybos. Aš manau, kad Žalgiris tikrai žaista negražų krepšinį, nes įsivelti su Rytų puolimo rungtynės Žalgiris ir pernai strigo prieš Rytą ir net ir šiemet strigo ir prie Trinkerį prieš Rytą, kur Kaune turėjo pralaimėti, bet ant tas stebuklas įvyko, perimtas kamuolys iš Pakašės taškai, kur Rytas kontroliavo mačą. Tai aišku, nepamiršk, kad ten Žalgiris buvo po 2 savaitės Eurolygos, man atrodo, ne? Neatsimenu, kaip ten gavosi. Ten kažkaip ant šviežių, ten dar ta rotacija tokia buvo. Gali būti, jo. LKL-inė Žalgirio ir rimto požiūrio nebuvo į Rytą. Rytas buvo nepilno sudėties tenai kažkaip, kad Žalgiris labai atrodė atleidęs raumenį. Jo, bet aš noriu pasakyti, atsakau, čia keičiasi ir Žalgirio žaidimas, keičiasi ir žaidėjų psichologija, neaišku, kaip vienoje pusėje sureaguoja po tokių lyderių traumų, kiti žaidėjai kaip sureaguoja, ar mobilizuojasi, kaip atsimenam tą savaitę, kai buvo pernai, ar kaip tik tu kažkaip net nežinai, ką daryti, tu pamatai iš arti antrą tokią traumą, tikrai sukrečiantis dalykas, aš žiūrėdamas per teliką, tikrai tą dieną tikrai prastai jaučiausi, kai pamačiau, kas Evansui nutiko, tai žaidėjams būnant šalia, kurie 2 metus kartu su juo sportuoja, tai tikrai įeina į galvą, tai čia klausimas, plus Žalgiris net ir su Kinu Evansu turėjo vargo prieš Panevėžio Lietkabelį, ten turėjo serija būti 1-1, jeigu neteisėjo klaida, tai serija tikrai įdomi, Rytas šitas yra žibėno, Rytas įrodęs, kad prieš šitą Žalgirį jie moka žaisti, tai skau, finalą turim turėti gerą. Kitas dalykas, jeigu Rytas žais taip, kaip jie žaidė prieš Wolves, tai net ir be Evanso Žalgiris laimės 3-1 blogiausiu atveju, nes Rytas tikrai prastai atrodė prieš Wolves. Aš tai sakau taip, labai daug priklausys nuo to, ar Žalgiris atgaivins Butkę. Aš tai manau, kad tiesiog Paulius Jankūnas turėjo užsukti pas Arną Butkevičių į nuomojamą butą, patuksenti duris ir paklausti, ar tu gali ar negali, nes jeigu negali, tai galėk. Aš neįsivaizduoju, kaip, kokiais būdais, bet reikia jį kelti iš lovos ir turiu tokį šeštą jausmą, kad Žalgiris jį jau pakėlė, kad ir vieną koją, kad ir su 10 blokadų. Ir kitas dalykas, koks bus Rolandas Šmitas. Čia bus labai svarbus dalykai, nes jeigu Rolandas Šmitas nefunkcionuoja, arba funkcionuoja taip, kaip funkcionavo, tai vis tiek nefunkcionavo. Ir Žalgiris turi 4 pozicijoje Meneką, atsiprašau, Martinai Breidį, kartu su Edgaru Ulanovu jau pritemtų į tada 4 numerį, ne? Tai liūdesys. Jeigu nėra dar ir Butkės, tai dar didesnis liūdesys. Žodžiu, man čia gal dar net svarbesnis faktorius. Jeigu Butkės su Šmitu yra ir yra pakankamai neblogos formos, arba bent jau duoda naudos, tai tada kita situacija. Jeigu jų nėra, arba toks Šmitas, koks buvo, tada gali būti įdomu. Man Šmitas atrodo, kad jis Stambulė iš viso ir kažkaip sunku tikėtis, kad jisai greitai persiorientuos, nes kaip jis atrodo atkrintamosiose, labai liūdnas vaizdelis. Iš tos pusės... Tas pats Dimša, žiūrėk, dabar trinkieris jį kurį laiką buvo nudusinęs, ne? Įeiti į režimą, grįžti vėl į save, neturėjus trenerio pasitikėjimo svarbiausiam rungtynėm Eurolygoje, nėra taip paprasta. Bet tai va, nu matysim, čia nepribursim turbūt. Jo, nepribursim, tik tai sakau, man atrodo, kad faktorius bus Žalgirio, yra Lukas Lekavičius, kokius jis 2 sudėtingus sezonus turi. Ir jeigu jam pavyktų tą finalą seriją sužaisti ir vyšinė ant torto būtų finalo MVP apdovanojimas, būtų tikrai įspūdinga, nes nu, Lukas Lekavičius irgi tas mačas prieš Lietkabelį, kur niekas neina, jį išleidžia 3. kėlinio vidury 1 kartą ir jisai nulaužia rungtynės, po to dar 2 jo sėkmingi susitikimai, dabar jis realiai tampa pagrindiniu Žalgirio žaidėjui, jisai niekada nėra įpratęs būti pagrindiniu komandos žaidėjui, bet ant jo labai daug stovi ir dabar atrodo, kad jis yra labai geros sportinės formos.